Gera ir smagu, taip kaip čia dainuose dainuota ką tik, ant žirgelių pasijodinėjant. Gal ir kaip tais senais kunigaiščio Algirdo laikais. Lietuvos rašytojai, kūrybinių sąjungų atstovai, poezijos mylėtojai labai šiltai sutiko savo tautietį iš Jungtinių Amerikos valstijų, poetą Bernardą Brazdžionį, atvykusi į savo tėvų žemę kartu su žmona, dukra ir anūke. Pirmieji rankų paspaudimai, pirmieji jaudinantys žodžiai kolegoms, draugams, visiems Lietuvos žmonėms. O Lietuva! Nuėjusi Golgotos kryžiaus klaikų kelią, pavasarėjančio vasario, kai vėliava trispalvę į rankas imi, kiekvieną tavo laisvės medžio pumpurų pražydusią šatelę, kiekvienąją gimtosios žemės pėdą aš bučiuoju širdimi. Lietuva! Lietuva!